įvyko klasikinis aušinimo portų prakrapštymas ir eilinį kartą, nu gerai, čia rekordinis kiekis yra brudo susikaupęs aušinimo kanaluose. Prasme, beveik kiek čia galima gėlių darželį beveik sodinti. Na ir ką, dabar apsiplausim ir galėsim pradėti rinkti.
solinių sriegiklių ir sriegpjovių komplektą, kadangi reikia pravalyti galvos varžtus. Nėra baisiai dažnas reikalas, bet vat, vienu metu turim du amerikonus variklius, kur solis yra, tai tikrai pasitarnaus. Turim truputį problemą su nauju šitu setu. Biški šita žvaigždė yra kitokia. Nu, aišku, ne, čia yra storesnė, dar sustiprinta žvaigždė, dizainas patobulintas panašiai. Bet esmė, kad šita vieta yra aukštesnė. Ir gaunasi, kad kaip čia prisukis su šitu kumšteliu, gaunasi daugiau išlindus ir tada remiasi į dangtelį iš vidaus. Protingiausia, aišku, yra šitam tekint. Tai vešimės dabar, kad nutekintų. Čia žodžiu, jų variacijų milijonas kaip buvo, tai matyti, kažkaip kažkas tais ir gavosi. Na, galiu pasakyti, kad šitas karbas labai smagiai persirinko, ko niekad nebūčiau patikėjęs, kad sakyčiau. Matosi, kad amerikonai tuos karbus garbina, tai ir padarė normaliau viškį. Nes ir perinkimas viskas easy, viskas paprastai, detalių tik tai tiek, kiek reikia, viskas, ta prasme, oriai. Tiesiog nieks nesikraipo, jokiai korpusai. Aišku, čia tik vienas karbas iš milijono, bet šitas, nu tikrai,
tokį karbą tai galima persirinkti dar kai žmogus. Mustangėlis grįžo, tai dar prieš dedant šitą variklį reikia sumesti viską važiuoklės. Tai čia turim ir važiuoklės dalių visokių, nauji šarnyrai, šakiai, stabilizatoriaus, įvorys, traukis ir taip toliau. Rankinis, nes dabar rankinio visai nėra, tai čia reiks sukombinuoti komplektėlį šitoks visus. Ir stabdžių greidas priekinių, nes dabar čia yra būgniniai priekiniai stabdžiai. Šodžiu, reikia, kad stabdytų mašiną, tai visas komplektas. Taip pat iš 4 į 5 skylės, nes gale 5 skylės, prieki 4, čia žodžiu buvo galas, man atrodo keistas naujesnio Mustango, prieki paliktas seno, tai tiesiog suvienodinti ir kad būtų stabdžiai normalūs. Tai visas pilnas komplektėlis paimta žodžiu. Sumesim viską ir tada galima bus jau krauti variklį.
stabdžių komplektėlis. Dabar beveik čia jau surinkau tą vieną pusę. Ir toks šrotas, atrodo kaip iš AliExpress'o būtų nusipirkęs. Prasme, vienas variantas sudedi ir liečiasi kaladėlį į diską. Tiesiog. Tada čia matosi kiaurai dar disko galas nemažas, kur iš vis nedirba. Tai va, praktiškai nuo čia iki viršaus diskas visiškai nedirba. Čia kažkokia kaladėlį netokį įdėti ar kas. Instrukcijai žiūrint kažkaip kitaip tą kaladėlį čia atrodo, nu kitokia tikrai. Kitas dalykas, tai čia irgi pagal šitą dariau, tas adapteris vadedasi čia, kur, nu reiškia, vienoje pusėje yra ta vairo traukiai, kur kabinasi. Šičia arba šičia, nu tai matosi, kad čia kairiai pusė. Čia irgi matosi kairiai pusė, nes čia nėra išlindę. Uždėjom šitai būtent ir dabar, pažiūrėjau žemiau, čia uždėta jau į kitą pusę. Čia vienaip, čia kitaip. Tai kaip reikia dėti? Aš taip uždėjau, kadangi viską nuo viršą uždėjau, dabar žiūriu, čia rodo kitaip. Tai čia gal uždėjus kitaip jau nedės tos kaladėlis. Tamasme, kas čia per instrukciją? Toliau bajeris blema pridėtas šešiakantis. Čia va tipo suporto varžtam. Pasimam tą suporto varžtą. Ir čia ta prasme visiškai neįtema jisai. Ant kaladėlių irgi jokio brendo nėra. Čia nesuprasi, kas čia per velnės. Šis kaladėlis dydis, tai kaip Starletų mano buvo, kai 1-3 ten buvo. Nu, ta prasme, originalas. Toks, nežinau, tai čia vadinasi Big Break Kit. Nu, gal ne visai Big Break, bet tipo čia diskiniai šustri stabdžiai. Kitas baris, nauji rato guoliai su pasididžiavimu China. Tai jie dėja taip ir dirba. Tiesiog uždėjau viską į vietą, net neveržiau. Kad ir kokį šūdiną brendą, blemą pirktum guolių, kad tai būtų, tai dar nematys.
Ne. Man atrodo, praradau antakius. Nu dar yra. Nėra niekas, viskas gerai, nesinervuojam. Aba! Aš pasiruošęs nupūsti, jeigu užsidegtų.